botanikos sodas puiki vieta laikui su draugais ar pripučiamais augintiniais. Tačiau kaipgi ten nuvykti? Nuo VDU centrinių rūmų keliaujame iki stotelės ir lipame į 35 autobusą. Po 26 minutės trukusios kelionės išlipame Pabrėžos gatvės stotelėje. Porą žingsnių atgal ir klevų paunksmėje leidžiamės į jaudinančią kelionę į VDU Kauno botanikos sodą. Žengiame pro didingus vartus. Susipažįstame su vietiniais ir keliaudami palei tvenkinį pasiekime kelionės tikslą. Visi laimingi, net asiriukas šypsosi. Spa malonumai, liuks. Life can start, and it feels like.